Jeigu labai norėsite. Brų technika. O brų technika tai yra skystis, mes vadinam jį vandenuku. Jis nėra tik tai vanduo, be abejo, tas skystis. Tai va. Ir dažai. Taip? Tai dabar kiekvienas turi po savo lapą piešimo ir turite, matot, pasidalinsite dažus, tik tai noriu perspėti. Būtinai kaip papiešėte, ne, ir lašinate, užsukite, nes kitas galimdamas užlies ant jūsų, ant savęs ir taip toliau, čia visur. Suprantat? Tai va, tai pasiėmė, jie visi yra papurtyti, bet kam yra va šitas va. Žinot, ką reiškia pipetė? Taip, manau, kad taip. Nu va. Tai būtent pipetė tam ir skirta, kad pritrauktų dažiuką, taip? Ir tas dažas nėra, kad jūs kuo daugiau dėsit, tuo bus gražiau, bus atvirkščiai. Kuo daugiau dedam mes dažo, tuo jisai daugiau vis kęsta. Jeigu gerai mane išklausysit, tai jums seksis puikiai. Gerai? Tai va, nebijokite, skystis tikrai nėra nuodingas ir jisai nusiplauna. Tai eisit į tualetuką, nusiplausit ir viskas bus gerai. O čia būna tokių nelaimių, svarbiausiai dažų neužsidėkit ant baltų vaikučių. Tai va, tai renkate spalvą ir ką mes darom su tais dažais, taip? Žiūrėkite, ne? Turim dažą kiekvieną. Ir tiesiog lašinam. Daug nelašinkit, nesakau. Perteklius dažo, jisai nuskęsta ir mums jisai viskas. Jis pabėga, jo nereikia. Mes viską turėsime lape, paskui kelsime lapą, ne? Viskas, kas paviršiuje yra. Tai va, tai rinksitės ir spalvą ir šitą, kaip kokią norėsite, galima sluoksniuoti. Vieną spalvytę, matysit, kad jis liejasi, bet kaip turi būti šitą spalvytę. Dabar būtent įeinam prie tų pagaliukų, ne? Kaip ir užsidėti tą, ką norite, ne? Kokių nors spalvų. Tik paviršių, nes pradėsit makaluoti košę gauti. Taip, kaip ir man košę. Įsidedam cukraus, ne? Ko dar? Šitom, jo, ir pasidarom visą košę, tai yra čia tas paviršių. Tik paviršių braukiam ir pamatysit, kaip jie gražiai piešėsi ir kaip jie dažai gražiai keliauja. Tikrai mes būsim šalia, viską parodysim. Va, jau pradžia yra gerai. Nežinau, parodysi. Dėl to ir plaukia. O tai dabar čia lašyt? Tau nebėga dar tenais. Jeigu kas vakar skudurą turiu, padėliosim. Taip, jis turi būtent įrėkti va šitai. O tu čia kelių spalvų reikia daryti? Kaip nori? Jo, šitas jau išplaukė į Ančią su visa Antė. Iš kur? Iš kur parodė kitą pakus, jeigu Jo, dėl to neturi specifikų, aš žinokit. Visi telpa, ne? Galim šitą apškiruojame. Nieko, viskas gerai. Būnas. Viskas gerai ir bandom. Taip, vieną galim sluoksniuoti ant tos mėlynos ir raudoną. Ir galit žalę dėti. Daugiau dėkit, dažų nebijokite, tik ne per daug. Sakė, ne per daug. Jo, nes jis tiesiog paskęs ir nebus. Ne per daug, viskas gerai, jo. Tik dėl to, žinokit, kad jinai turi tokią specifiką, kad jinai tiesiog skęsta. Dar reikia sugalvoti, ką čia piešti. Tai va, nuvaldyk. Čia kai tiesiog lašą padeda žiauriai daug. Taip, dėl to ir plaukia svajonė, tiesiog plaukia tie dažiukai. Ir jeigu norit su tuo pagaliuku piešti, vėl galite dažų. Pas tave ten Mykolai neblogai gaunasi. čia maišyt gali. Nežinau. Ai, jo. Tiksliai čia piešt gali. O tai šitą irgi tinka. Tinka. Na jo, čia piešt. O, pas Gytį žiūriu neblogai. Pas Eimutį.
Šaunuolis Naglė. Kokia čia bus? Ei, pas jūs ten nieko nematyta. Mes neateina dar. Dar, aha, biški varbu, Jeigu neteisi, reikės eiti. Jau reikės eiti. Nu, tai... O vieškari, ką jis tam... O, čia gražiai. Pastatyta. Nu, bet gražiai. Nežinau, gražiai pastatyta. Šaunuolį. Čia kažkoks gėlytė. Nežinau, man gražiai pastatyta. Ir čia gerai. Galit padaryti dabar su pagaliuku gražiai, tik paviršių. Nekelkit iš apačios. Šaunuolis. Iš apačios nekelkit, taip gražiai. Tokį dabiškai aš jums paskui, kad čia nebūtų šlapia. Nu, aš susitvarkė man. Opa. Nu, va. Tik būtinai užsukite, kad kitam nebūt nelaimės. Nu, gražiai. Oi. Jo, ir kaip tavo vardas mažylio? Kaip tavo vardas? Faustas? Faustai gerai, tik tai jo, nemakalok taip, nes košę gausit. Aišku, gražiai būna. Dabar žiūrėk, jeigu nori tu, kad būtų daugiau, ten glasingi labai, galiu duoti šakutes. O tos šakutės, va, turim ir iš viso didelės, tai yra kas? Yra kaip pagaliukai čia 5, ne? Nu ką, ir mes ir va taip galim braukti, ir galim taip braukti, ir paskui taip galim braukti. Taip, pabandyk, va, jeigu nenori sulieti pagaliukų, ne? Žiūriu, visai gražiai gaunasi jie. Gražiai. Visiems čia. Dar pažiūrėkit tam Tikrai gražiai šaunu. O čia kas popierius lieka? Jo, ant popieriaus. Lieka? Čia paskui liks. Ant popieriaus tada ištrauksim. Eik tu sau. Aš nemoku taip gražiai, nemoku. Aš viską, ką mokėjau piešti, tik tai vartus futbolų, daugiau nieko. Tai dar pabandykit. Ne, jau viskas. Gerai, nu va, kad grožis. Čia jom Jeigu gražiai. jau apsisprendėt, kad jau gana, nes persistengsiu, galit kviesti, padėsiu ištraukti patys. Va, pažiūrėkit, kaip gražiai. Gražiai. Viskas? Bandom Ir čia ištraukti? gražiai. Nu va, gerai. Tai dabar visiems iš karto sakau, nes dabar negalėsit šiandien išsinešti, nes bus jie šlapi, tai rytoj. Gerai. Su Jo. treneriu sustarsim. Tai va, kiekvieną susirašom vardą, būtinai, nes mes neatskirsim paskui. Va, papieštuką, kas jau nori. Pieštukas ir lapas, paimk vieną. Eik tu, mat kaip gražiai. Užrašyk ir draugui, gerai? Kur man rašyti? Nu, ant kampuko kažkur tai inicialus, kad atskirtum, nežinau, gėlytės, akytės, žvaigždutės pieškit, kad atskirtumėt jūs, žinokit, atrodo įsidėmėjau, bet rytoj vėl bus kitaip. Jo. Turit atskirti tiesiog. Rašiau. Gerai, tai dabar mane kviečiam, gerai, po vieną, nemerkite, gerai, po kol kas. Dar nemerkite. Leva šaunuoliai. Tai yra svarbu. Kas atsitinka, šitas lapas be abejo yra irgi stiprus. Va, ilgai laikyti negalim, nes jisai paskui visai sudrėks, ne? Ir gausis negerai. Daugiau ir makarius pavyzdžiui, ar tau Va, padėjo. dabar labai yra svarbu viską nubraukti tą perteklių, taip, ko mums nereikia. Va, matot, kiek dažų liko apačioj. Tai yra perteklius ir mes viską pasiemam. Eik tu, na, kaip gerai. Aš dailininkė. Va, Jėzu, o kaip gražiai. Žinokit, čia kiekvienas pas mus yra dailininkas, Va, kuris ir Jėzus. piešti nemoko. Prašom, treneri, bet tam yra. Ne, aš ne, taip nepadarysiu. Ne, Eikit labai fainai. ne, taip, Olia gražiai. Žiūrėk, pas Faustą irgi gražiai. Eik, toliau sekantis, užsirašo vardą. Eik tu, na.
traukit, padėsiu gerai. Ai, tada kaip gražiai gaunasi. Man tai čia šurmė kažkaip gal. Per daug stalų įdėjau. Patience. Per daug. Tai gal šviesios dar įdėk? Nu. Nu, ką, žinau, bus geltonus. Ką? Nu, gal. Pabandyk. Tai raudona, tai ten pas jį yra. Pas naglį. Nu va kaip gavosi. Dar vienas. Labai gražiai, vaizdu. Labai paėmus. Ne po ranką ištraukė, tai negali. Puikiai, lyg kažkokie tai medžiai viršų, ne? Nu, Na jo. va toks žolė. Ale tikrai gražiai, gėlės. lemba. Nes taip ir Galia norėjau. ką? Nu, super, šaunuolė. Tikrai gražiai. Galia viską žiūrėti. Ale šaunuoliai. Tai mes dabar dedam Nu, aplamai čia visi plačiai. viską Gali dedam. dabar foną. Faustas, o čia. Aš irgi noriu. Tai dabar tu pats Aš jau vis- mokė. O kaip gražu. Kaip beveik. Aš jau pabaigiau. Gražiai, va čia ant kampučio gerai, kaip nors susirašyk. Šaunuoliai. Gerai. Aš tai dabar per kamerą. Treneri, pažiūrėkit į mane. Ką? Pažiūrėkit. Nu, čia visų žinau gražiai, lemba. O, žiūrėk, šitą kaip iš padarei gerai dabar. Tokį medinį. Nes pas mus tai nėra. Va tą tokį. Jo. Nu, ne šitą, tą kitą. Čia aš turėjau, va.